Nu šaika, neprisiplojot. Man trūko keletą tokių momentų ir būčiau jau kritęs. Ir šiandien ir vakar. Gerai, einam pasižiūrėti Yugo. Čia buvo ir kolonėlė, matau. Čia senoji ar ta, kur... Ta, kur prasivežėm iš... serbų. Jo, bet kuriuo atveju mes prasivežėm detalės pagal FIAT. Jo. Ir FIAT'o detalės netinka. Ne. Dabar nuvežėm pas tekintoją. Tekintojas padarys biškį didesnės kelias, padarys riegius naujus. Sudėsim. Čia tas nesuplyšęs. Jo, tai mes jau ją pakeitim. Čia galima pasižiūrėti. Biškį jo, žiūrėjau. Nauja. Jo. Jau visai. Ir mažesnė gal biškį, ar tokia pati? Tokia pati. Taigi granata nesikeitė, tai guma užsidėjo kita. Ir šitą pagal Fiat. Jo. Aš kaip bent jau kiek skaičiau, tai Fiatas jie pardavė Zastavo gamyklai. Jo. Kaip prototipą kažkokį. Aha. O jie gal neturėjo tam tikros įrangos, gal nesugebėjo gaminti kai kurių dalykų, tai buvo pakeitimai. Tai mes kaip ieškom pagal Fiatą visko, nes Zastava neegzistuoja pas mus katalogose iš esmės. Jo. Lieka tik Fiatas, pagal Fiatą kaip ieškai vežiesi. Nu tai va, kai kurios detalės idealiai. O kitą reikia jau... O kitą reikia... Kūrybą. Dasidaryti. Sakė, Yugo tikrai blogiausia mašina. Blogiausia mašina jinai dėl to, kad jos pagamintos detalės yra iš popieriaus, iš esmės. Ai, plonos. Plonos, visi sriegiai yra plonyčiai. Išlengvinta žodžio. Nu, iš esmės, ką mes sportui darytumėm, tai išlengvintumėm, bet tai būtų stiprumas šiais laikais. O čia jinai išlengvinta tiek, kad... Nu, ne veltas 700. Taupyta, gal taupyta tais laikais, aš neįsivaizduoju, kaip tas pagal tos brėžinius, gal yra taupytas metalas, gal buvo metalo krizė, gal dar kažkas iš tokių dalykų, gal kažko nebuvo, nebuvo staklių, kažkas buvo dėl ko. Ir dar vienas dalykas, jinai nepaskaičiuota tokiem atstumam, kokius mes važiuojam. Dar vienas dalykas. Nu, jinai gali su jie važiuoti žmonės, nu, savaitgaliais. Aš sutinku. Jo. Bet jeigu, tarkim, kaip šiuolaikinę mašiną duodam 100 000 garantiją... Per pusį iš karto? Ne. Jei garantija yra kokia 15 000 maks. A ne? Nes labai paprasta. Aš nupirkau vairo traukių angalius, kai parvežėm tą mašiną. Sudėjau vairo traukių angalius. Nu tai tavo pasivažinėjimas nuo tepalų keitimo iki tepalų keitimo iš esmės. Vienas traukės angalis jau viskas. Nu jo. Ir pirktas būtent nuo Zastavos. Dabar ieškojau pakaitalo, radau nuo Fiato ir Fiato Pandos 87 metų. Identiškai viskas tinka ir gaunasi toj. Naujas, didelis, sunkus, jis žiauriai sunkus yra, palyginus taip kaip šiuolaikinio mašino. Ir vat šitas jau yra standus. Jau jisai sunkiai juda, prasivaikštas, viskas bus su jo gerai, bet jo pradžia yra tokia. Taip. Aha. Nu jo, biškiau kita kokybė. Viskas, viskas palaida. Ir ne, kodo nesimato, bet paėmus atskirtumą. Šitas yra sunkesnis gerokai. Solid. Jo, ir šiaip kaip žiūri, tai keliais gal milimetrais, bet šitas bus storesnis. Gaunasi va tokie va smulkmenos. Niuansai. Nu, iš esmės smulkmenos, tai yra, nu, tai sutaupyta ant metalo keli gramai. Jo. Metalo kokybė parinkta gal ne tokia. Dar gerai, kad jinai nesurūdijus. Čia reikia pasakyti ačiū tam žmogui, kuris garažėje laikė. Jo, jo, jo. Nu jau realiai gali būti, žinai, sertifikuotas Yugo tipo atstovas. Lietuvoje vienintelis. Tiek informacijos, kiek turi galvoje apie Yugo, tai... Kaip pavyko kolonėlį kišt? Be keiksmažodžių? Ne, jo. Taip, taip. Все. Nu viskas, mažytė keliaus ant suvedimo. Paskui iškeliausiu į kelionę ir tada jau paliksim ten žvaklaidžius ir kitus dalykus pasikeisti, tai jau ramiai meistriukas turės laiko. O dabar kol kas jau bent ratai nekliba. Na, čia knygelė. Tai parodysiu. Ir pam. Reiškia šviesos. Ok, raudonas. Cheers. Tai, gavau žinutę iš Gentaro. Turbūt girdėjote žinutę, nežinutę, ir video iš Malinausko, kaip nupirko Faktum agentūrą ir realiai ją sužlugdė. Tas labai labai gaila. Tai teko organizacijai kooperuotis ir keistis ir dabar atsirado Rekordų Akademija. Ir jie paskelbė, kad šiemet išleidžia naują rekordų knygą jau po daug metų, nes paskutinė ten buvo 27 ar kažkas tai tokio. Ir sako, Aurimai, mes norim tau ją atsiųsti. Tadam. Čia net aš esu. Darydamas tai, kas tau svarbu, tu tampi nesustabdomas, nes blogiausia, kas gali nutikti gyvenime, tai išsižadėti savo svajonių dėl aplinkinių nuomonės, dėl patogaus gyvenimo, dėl saugaus rytojaus. Keliautojas Aurimas Valujavičius. Tai čia nais yra įdomiausi Lietuvos rekordai, nes nežinau, iš tiesų nežinau, kiek jų yra pagerinama per metus ir panašiai. Tai jeigu paskutinis leidinys 27 buvo, tai manau buvo visai nemažai rekordų. Bet gal tiesiog visi netelpa į knygą ir ne visus gali parodyti. Tai lengvoji atletika. Greičiausiai nubėgė maratoną pasaulyje vyras, moteris. Tai va, tokių visokiausių yra rekordų, kur aš turėčiau būti. Beje, ir Dakaro ralis yra, jau čia kas raliuotojai aktualu ir įdomu. Krepšinio rekordai. Bet čia kas įdomu, kad nėra tiesiog rekordas sausai prašytas, bet daug visokiausių tokių ir smulkesnių istorijų parodyta. Tas visai fun. Čia vis tiek biškį tamsok. O, bet aš. O, radau. Bam. Didžiausia atstumo baidare. Ir čia ne tik Dunojus yra, bet yra ir Čilės momentas, ugnikalniai. Toksai nėra sausai viskas, tai visai įdomu. Bus paskaityti, ką čia apie mane parašė. Tai sakė, dabar šitą knygą galima, jei neklystu, užsisakyti iš rekorduakademija.lt. Man taip jie sakė. Jo. rekorduakademija.lt, tai pridėsiu linką. Ir jinai jau yra nuo pirmadienio. Knyga bus pardavinėjama visose Lietuvoje Vaga knygynuose. O šiandien yra, nu, jūs vlogą vėliau pamatysit, bet kokiu atveju šiandien yra trečiadienis. Jo, šiandien yra trečiadienis, tai jau šita knyga yra ir Vagoje. Tai va, sai fun. Aišku, aš už tai pinigų negaunu, man smagu, kad aš esu knygoje. Tai yra antra knyga apskritai, kurioje aš esu pasirodęs. Tai pirma tai buvo Karate architektai. Tai tenais buvo parašyta mano karate istorija. Nu, ta knyga buvo išleista po Europos čempionato. Jo, tai ten buvo visa mano tokia karate biografija yra. Tai buvo pirmoji knyga, kur apie mane kažkas parašė, jau neskaitant žurnalai ir straipsnį, tai va. O čia jau esu antroje paminėtas, net ir ant viršelio. Tai čia jau stiprų. Reiks kitus Lietuvos rekordus gerinti. Gal turite minčių? Kokių? Gal kas man norėtųsi daugiau iš jų puslapio dabar to naujo, kad nėra filtracijos pačių rekordų, tu negali įvesti kažkokio žodžio raktinio ir kad tau išmestu su tuo raktiniu žodžiu susijusius rekordus, kas buvo Faktum puslapyje. Tenais pakankamai dar informacija tokia sausoka, tai tikiuosi su laiku padarys filtraciją, kad žmogus norintis kažkokį pagerinti rekordą, tarkime aukštis, kaip praktinis žodis, suvedus aukštį, ten išmes aukščiausias pastatas Lietuvos sukurtas, ar ten dar kažkas, ir aukščiausias medis, tokie visokie basic rekordai, bet kad būtų tie raktiniai žodžiai, dabar to, jei neklystų, nėra. Tai cheers. Ir kitas dalykas, kelionės dalykas, tai manau, kad darysiu oficialiai pranešimą apie ateinančią kelionę tarp šventiniam laikotarpiu, tarp Kalėdų ir Naujųjų metų. Jo, toksai mano, manau, bus planas, ir jeigu Katų Santakos slėnis turės vietą ir Katų žygeivių klubas viską pavyks jiems suderinti, tai tenais padarysiu ir pranešimą, ir tokį fan meetą. Tai turėkit minty, kad gal bus toksai renginukas, ir būtų fainai, kad jeigu jūs tuo laikotarpiu būtumėt Lietuvoje ir galėtumėt į Kauną atvykti, būtų smagu, tikrai. Bet čia aišku, suprantu, kad šventės laikotarpis, tai visi irgi būna išsilaksto, arba atvirkščiai visi grįžta namo, tai gal nebus labai pabirę žmonės. Tai dabar bandau viską daryti, kad iki to laikotarpio pilnai visus dalykus pasitvirtinčiau, susitvarkyčiau, bilietus ir kitus reikaliukus, taip pat bike fitą varys jau darytis. Tai va tokie likę niuansai, nes pačius daiktus kaip ir viską turiu. Tai kaip ir iš tos pusės ok, baterijas visokias susipirkęs, nereikia jau dasipirkti. Su šita kelionė rekordo nebus. Kol kas ne, nors norėčiau dar kokius 2-3 Lietuvos rekordus pagerinti, manau ir pavyks. Gal ne per pirmusius porą metų, bet per dabar ateinančius kokį 5 metį turėčiau kokius dar 2-3 Lietuvos rekordus pagerinti. Jeigu kažkas neperspjaus ir nepermuš, yra toks planas. Ir bandysim po truputį eiti Lietuvos istoriją, pildyti knygelę. Tai šiandien tiek, ir susitiksime greitai, gal ir per Kalėdas. Žiūrėsiu, kaip čia suspėsiu kokių dar vlogų sukti. Bet kokiu atveju, ačiū, kad esat, kad prenumeruojat, ir iki greito. Čiau.